Alo. Labas vakaras. Labas diena. Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Vos ką, juokaujat? Tai patyręs politikas, sąžiningas, principingas, atsakingas. Nemeluokit. Nes žmonėms suteikinam tam tikrą viltį. Ne, jūs juokus krečiat. Alo. Labas vakaras. Labas diena. Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Tai patyręs politikas, sąžiningas, principingas, atsakingas. Vai, ne. Pagaučiau tvą ir koją susitinėjau čia šiam bjaurybėje. Alio. Labas vakaras. Labą dieną. Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Oi, aš tiesiog dabar net nežinau. Bet aš nežinau, nu galime apie tai pašnekėti. Zigmantu Balčyčiu esu pažįstamas jau 15 metų. Aš suprantu tai. Bet aš negaliu pati vieną nieko spręsti. Bet žmonėms suteiktumėm tam tikrą viltį. Nu, aš dabar negaliu pati nieko spręsti. Vyras, kai grįš iš darbo, pašnekėsim. Ir aš nežinau, gal jums perskambyti kur nors galima. Aha. Labas vakaras. Ko žinoti iš manęs? Labas vakaras. Girdė, tu išgeris ar išgeris? Kas? Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Aš prasiškinėsiu tas gaišūdės. Ali baigt, vaikeli. Nes žmonėms suteikinam tam tikrą viltį. Jėzus Marija. Kokia tikėjimas į žmogau? Tai patyręs politikas, sąžiningas, principingas, atsakingas. Nu gerai, pats dragelis. Labas vakaras. O kas čia? Ko jums reikia? Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Čia paprotysti už paprotysti daugiau. Eikite. Niekada tokių dalykų neleisčiau. Niekada. Nes žmonėms suteikinam tam tikrą viltį. Niekada tokių dalykų aš jau neleisčiau. Ir tokių dalykų aš neusėjom su tokį propagandą ir su tokius nesąmonis. Nes žmonėms suteikinam tam tikrą viltį. Man nereik tokių kalbų ir aš su tokiais dalykais neusėjom. Ačiū. Labas vakaras. Tai ką jūs čia dabar mane tikrinat? Nu ką jūs čia tikrinat tokius dalykus? Nu ko jūs po velniai tikrinat tokius dalykus? Nu, Zigmantu Balčyčiu esu pažįstamas jau 15 metų. Vagys esat, aišku ar ne? Prašau. Jūs tokie neliečiamieji jau esat, ne? Prašau. Gerai saugumai pranešiu, tu jaust. Prašau. Nu, esat juokingi žmonės. Labas vakaras. Ko nori, po velnių? Politikas, sąžiningas, principingas, atsakingas. Užtisai jau. O Jėzus. Ne, tikrai, ponas, jūs negalvokit, kad taip yra. Ir žmonėms suteikinam tam tikrą viltį. O jeigu kas šitaip tokius prigalvoja. Jūs gal ne čia iš viso pataikėt, aš nesuprantu. Atsiprašau. Eik tu. Galiu rekomenduoti Zigmantą Balčytį į Lietuvos Respubliką. O ką aš padariau? O, blėma. Вот дода. Ну, не знаю, по Сигманта спать. Как же жмонец, его с Сигманта спать? Это же могу, что филиаля по нашу сера. О, господи. Ну и как же благо? Висай нормалу. Женот, как же вас посакисю. Мы спать, я сам дурней. Аж неко прищи. Ну, лапай, норечиau, vaikeli. Būtinai ateisiu. Tai patyręs politikas, sąžiningas, principingas, atsakingas. Это сказки какие-то, вы мне рассказываете, рассказ. Дякую, как-то проёкиваю, я очень мягкий юмор.